Tariame sveiki iš Alytaus sporto ir rekreacijos centro, bet Safe LKL šeštadienis jūsų dėmesiui. Alytaus Dzūkija priima Šiaulių krepšininkus. Mačą pristato Bigu LT. Statistika Fridriksonas. Nepavyko jam pergudrauti varžovo Marinelį nuo lentos. Taškai. Va toks, nes Lukauskis rūksta į priekį. Greita ataka iš viršaus Varnas. Atsigauna Šiaulių komandoje. Šie du treneriai. Oi, koks perdavimas, du taškai. Kuris tebūtų, Salaras Fridriksonas. Spaudžiamas Simas Jasaitis. Jis ant parketo po minutės per traukėlės. Po perimto kamuolio Lukauskis iš viršaus. Rinko 14, taškų kitose 16. Besibaigiant atakai skirtam laikui. Čižauskas pataiko iš toli. Sėkinių liktų į metų sezone, kai vilkėjo Prienų komandos marškinėlių. Savo laikis perdavimas ir Varnas iš viršaus. Nelėtė lanko. Proga užpulti greitai, Mindaugas Lukauskis, du taškai, išrado šias rungtynes. Stankevičius savo metimą atliko ir kiekvienam taip pat rūpinasi, kad žaidimas įvyktų sklandžiai. Andy Bamblytas LKL.LT. Kamuolį Danisevičius mato, kad atakai skirtas laikas baigėsi, trečiai, tritaškį pataiko. Nepilnus 79 per rungtynes. Daug laisvės ir erdvės Varnui. Tęsiasi šeimininkų derinys Čižauskas. Polo Marinelį iš toli. 3 taškai. Prieš pat rungtynes tinklelį. Matas nepelnyti taškų. Piktas Vasilievas. Pašokdintas Simas Jasaitis ir 2 taškus pelno. 48-40. Rungtynėse po tiek daugiau nei 8 taškus. Kasparas Berzinis iš toli. 17 valandą per BTV centrinės turo rungtynės. Užmestas kamuolys Andy Vamblytas. Gražu žiūrėti. 7 Jasaitis. Išmuštos kamuolys labai lengvai. Čia sužaidžia Stankevičius. Varnas iš viršaus. Štai tokiu epizodu Martynas Varnas. Zigmantavičius, Fridriksonas baigėsi atakai skirtas laikas su sirena nuo lentos. 2 sekundės. Trečiajame kelnyje. Stankevičius. Kicikas gynėsi prieš jį. Taškai. Labai gražų perdavimą bandė atlikti. Tai būtų 10-asis asistas šiose rungtynėse. Zigmantavičius po susidūrimo su varžovu. Kamuolį padaro Čižauskas. Pirmąjį savo kamuolį šiandien. Atkovojo Vytenis iš vienos aikštės pusės į kitą. Ir komandinė statistika 34-24. Kovoje po krepšiais daugiau kamuolių atsikovojo Šiauliai. 2 taškai ir pražanga Giedrius komandoje. Ir kiti žmonės. Priminė apie save. Vienas jūsimas Jasaitis. Andy Vamblytas iš 15. Jau veterano sąskaitoje Marinelį krašte laisvas. 3 taškai. Šio sezono rekordas yra 13. Deda žingsnelį atgal Islandas. 3 taškai ir dabar jau viskas. Turnyro lentelėje ir dar daugiau foso bus žiūrinti visus tuos skaičius. Pataiko Andy Vamblytas dar ir 3 taškai. Paskutinė akimirka 98. 88 tokios taškų lenktynės.